Noriu pasidžiaugti, kad fechtavimas viena iš seniausių sporto šakų. Tai yra viena iš 5 sporto šakų, kuri dalyvavo visose olimpinėse žaidynėse. Fechtavimas yra dažnai lyginamas su šachmatais. Yra svarbu ne vien tik tai greitumas, vikrumas, greitas sprendimų priėmimas. Veteranų varžybos prasideda nuo 50 metų. Fechtuotis tu gali visą savo gyvenimą. Šitas turnyras yra Juozo Subačiaus garbei. Tai buvo ilgametis kūno kultūros instituto, dabar jau Lietuvos sporto universiteto dėstytojas, katedros vedėjas dvikovinių sporto šakų. Ir būtent tai yra fechtavimo treneris, kuris savo ruoštu per 40 metų būtent ir paruošė visus trenerius. Ir jo indėlis į fechtavimą labai didelis. Atminimui kiekvienais metais mes rengiame šitą taurę. Jau šiemet 6 metai. Labai džiaugiamės, kad po truputėlį daugėja dalyvių. Na, nors fechtavimas yra labai elegantiška, labai aristokratiška sporto šaka, bet emocijų mes turim labai daug. Mes esam kovotojai ir mes kovojam už kiekvieną durį. Fechtavimo apranga paprastai naudojama balta spalva, galima palyginti su neperšaunama liemene, kurie taip pat iš kevlono yra specialūs siūleliai. Apranga taiko 1600 newtonų, uždedamas atspaudas, kad praėjo testą. Galiu pasakyti, kad mes bandėme prašauti iš pistoleto, neprašovėm. Taip pat naudojama kaukė, yra specialiai išgaubta tokiu principu, kad jeigu durys būtų į kaukę, tai nebūtų tiesiog durys, o tiesiog nuslysta pagal išgaubimą. Špaga yra su elektra, tai yra, jeigu yra durys, špagų yra angalis, durio metu angalis pasispaudžia ir užtrumpinamas du laideliai, aparatė užsidega, kad durys įvyko. Kiekvienas fechtuotojas turi laidą, einantį pro aprangą ir einantį į rytą. Aparatai naudoja 12 voltų įtampą, kad nebūtų pavojinga žmonėms. Taip pat dėvimas apsauginis antšonis. Jeigu lūžų špagai, praeina apranga, antšonis sustabdo. Dabar naudojamos marogeninės špagos, kurios lūžus jos sutrupa. Paskutiniu metu nebuvo nei vieno atsitikimo, kad būtų sužalojamas arba kažkaip kitaip sužeidžiamas sportininkas. Truputį liūdna, liūdna. Jaučiau, kad galėjau turėti šią kovą ir dėja, gale truputį viskas pasikeitė. Turbūt truputį pavargiau iš tikro. Paskutinį 14 durį, kai durė 14 durį, atrodė, kad išėjau viskas gerai. Bet pavėlavau. Jei būčiau užtikrintesnis, būtų buvęs mano kova. Kas toliau, nu ką treniruosime, sekančiose varžybose būtinai laimėsim. Galvojau, kad pralošiau. Bet, aišku, nuovargis jaučiasi, bet galvoju, nu, paskutinis duris, reikia pajudėti kojom ir ištraukti priešinką, nu ir gavosi. Taktika, vis tiek pažįstam vienas kitą kažkiek tai jau, nemažai. Žinojau, kad jisai bėga, kad jisai eis, pradžioj laukiau ir jam pasisekė. Vienu žodžiu aplenkė mane, paskui pabaigoju, galvoju, reikia pajudėti. Ir taip ir gavosi, į ranką trys durį. Nu, Lietuvos taurė dabar artimiausios turbūt. Gruodžio pradžioj. Trūko šiandien, gal, nežinau, daugiau darbo, daugiau atidumo, daugiau drąsos ir pasitikėjimo savimi. Bet kadangi dirbau su treneriu labai intensyviai kiekvieną dieną, tai
tikėkime, tas rezultatas nenueis į mišką kažkur, o jis tikrai pasirodys vėliau. Taip, padariau klaidų, iš tiesų aš žinau, kokias klaidas padariau, bet dar trenerio pasiklausiu, peržiūrėsiu video ir padarysiu analizę. Tai kad... Gerai, kokios kitos varžybos? Kitos varžybos bus Estijoje, Taline, kartu su Viktė, kaip tik važiuosim, su Agne ir Paulina, tai va. Tai visa komanda. Taip, Lietuvos rinktinė. Tai jie tikite nenugalėti, žinoma? Na, kaip geriausiai sudalyvauti, jo. Jo, dabar jinai pirma, aš antra. Dažnai pakrauni malkų jai? Na, čia jau kaip išeis, bet dažniausiai būna, kad jinai vyresnė daugiau patirties turi, tai stengiuosi irgi po truputį žengti priekio žingsniukus, tai kažkaip jau einas geriau.